Labą dieną, futbolo aistruoliai, Klaipėda jūsų dėmesio ir šiandieną čia 8-ojo lygos turo rungtynės. Klaipėdos Atlantas namuose priima Trakus, laukia be jokios abejonės vienas įdomiausių šio turo susitikimų. Na ir visų pirma, dabar Atlantas turi šansą išeiti į kontrataką. Kočo su kamoliu, jo perdavimas Vice Kendešui, nuošalės čia atrodo nebuvo. Kendešas į baudos aikštelę, gali būti pavojinga. Kazlauskas spėjo. Futbolininkas Olego Vasilenkos vadovaujamai komandai. Galiledinovas į kraštą. Etienas, kiek neįprastai savo, kiek toliau nuo vartų, bet Etienas štai tokiais reidais kol kas drasko praktiškai visų lygos komandų gynybą, o dabar Etieno reidas baigėsi rezultatyviu perdavimu Rokui Gedminui. Rokas Gedminas muša į vartį, išveda riterius į priekį, na ir itin didelio šventimo iš Roko Gedmino nematome. Vis tik tai įmušė į vartį buvusiai savo komandai, čia dar kartelį ta situacija, na ir pagal praleistus įvarčius nusileidžia tik paskutinėje vietoje esančiai Palangai. Čia šansas gali būti labai pavojinga ir nepavyksta Donatui Kazlauskui išnaudoti. Jo, štai toks perdavimas, ten Rokas Gedminas vienu lietimu pamėgino numesti kamuolį Diniarui Bileledinovui. Čia Kazlauskas prieš Justiną Januševskį. Kazlauskas, jo, perdavimas į baudos aikštelę ir labai pavojinga situacija. Labai nedaug trūko, kad Mindaugas Pankas. Kendešas. Jo, galinga šūvis iš toli ir pakyla į varžovų aikštės pusę ir šitai gali būti šansas suregsti. Ataka čia, Donatas Kazlauskas, nuošalės atrodo bent jau kol kas nėra. Lieka su kamuoliu Kazlauskas į baudos aikštelę ir Tomo Švetkausko rankose. Ruošias pasirodyti aikštėje Klaipėdos Atlanto komandoje. Čia perdavimas į baudos aikštelę, labai pavojinga situacija ir na, buvo vienas. Tikrai rimta Trakų vartų apgultis, bet jau kurį laiką na, net nepavyksta Atlantui priartėti prie Tomo Švetkausko vartų. Čia gali būti pavojinga Čižas, jo smūgis į vartus ir visai šalia vartų. Dabar perima kamuolį Trakai, Bileledinovas ieško iš karto komandos draugų priekyje, Deividas Česnauskis. Jo perdavimas į kraštą, vėl Diniaras Bileledinovas. Na, galima ir paieškoti komandos draugų baudos aikštelėje. Čia smūgis į vartus ir dedamas taškas šiose rungtynėse. Justinas Marazas jau per pridėtą rungtynių arbitro laiką turi vinį į Atlanto vartus. Pavelas Doroševas šioje situacijoje liko tiesiog stebėti situaciją, o Justinas Marazas tai yra paskutinis šių rungtynių akcentas. Trakai revanšuojasi prieš Klaipėdos Atlantą.